Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 339. Dėkojame visų, kad žiūrite, kad dalinate šito video su kitais, kad siunčiate mums įvairiausią medžiagėlę, susirašinėjimus, fotografijas, video, tikrai nuoširdžiai jums dėkojam. Mes vieni nespėtumėm taip plačiai aprėpti viso, kas įmanoma, ir socialinių tinklų, ir spaudos, ir dar ir užsienio naujienų, kurias šiandien irgi paminėsime. Bet judame visi kartu ir dėkojame už bendrystę. Ačiū ir kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremite visą mūsų komandą tiek Patreon sistemai, tiek pervesdami vienkartinę paramėlę į Komiko teatrą ir pervesdami Komiko teatrui 1,2% savo gyventojų pajamų mokesčio dalį, deklaruojant pajamas. Apačioje po šito video yra visas aprašymas, ką kodas ir įmonės kodas ir pavadinimas. Pirma, gera žinia, paleido iš kalėjimo, kaip sakoma, Antaną Kondratą pravardę Celofanas. Buvo uždarytas, aukščiausias teismas išnagrinėjo. Jo bylais buvo pripažintas kaltu ir aukščiausias teismas rado krūvą spragų, kai buvo surinkti įrodymai. Advokatai jos buvo pateikę, nekreipė dėmesio nei prokurorai, nei teismai, nei teisėsauga. Rado ten ir prirašytų kai kurių dalykų ir principė pripažino, kad Antaną Kondratą reikia paleisti iš tiesiai šviesiai tą pačią dieną iš salės. Jis ir buvo paleistas iš teismo salės ir iš kalėjimo tiesiai iš karto į laisvę. Laisvas jau Antanas ir čia šitoje vietoje, kaip žmonės sako, Lietuvoje atsirado stiprus baimės kvapas. Dėl ko pasakysiu, atsimenat, mes rodėm savo laidoje, buvo toks video, kai komikas Stonkus pasakė, nu kaip duosiu aš tam Kondratui celofanui į marmūzę, kai duosiu į blizgą, tai jis net subirės. Jeigu celofanas nori, galim eiti, suorganizuosim kovą viens ant vieną su kumščiais, kurva, plikais. Sportinė, pagal tai... Aš suprantu, man tiesiog, aš taip padariau, nes to, kad tiesiog jis drąsos neturi, tiek. Jo. Manau, kad ten jau žinai, dabar pats savo, kaip čia, šūdus įskęs. Jo, jis ten jau verda savo vėmaluose, net nesirūtų. Tai gerai, chirurgai, tai ir tada celofanas nuvažiavo prie Marijampolės kultūros centro, kur tuo metu vaidino Stonkus ir sako, nu, ateik ir duok, man į bliuską, pažiūrėsim, kaip čia bus. Ir prileido pilnas kelnytes glazūros Stonkus, išsikvietė policiją, apsaugą, atvažiavo aras, malūnsparniai, tankai, tanketės, griebė įnešė į mašiną su maišu ant galvos, kad jis slapsėsi. Ir kvapas be abejo Marijampolė ilgai dar. Ilgai sklaidėsi iš tas baimės kvapelis, toks buvo stipus. Ir dabar celofaną išleidžia iš kalėjimuko, Antanėlis išeina ir sako, vėl kvapas pasklido, net guosti pradėjo jo mylimoji Stonkus. Nebijok, man tokį išgyvensim, juk ne pirmą ir ne paskutinį kartą apsišikė ant visos Lietuvos. Nu, čia aš, kaip sakyt, žinot, galėčiau tokių žodžių apsišikė, atsiprašau, nenaudoti, bet jeigu premjerė ir garsi labai miliūtė žurnalistė irgi ir tokius žodžius jau taip aršiai naudoja ir net Andrius Kubilius pasakė, kad žodis apsišikti, nu, čia ta prasme, jiems visiems būdingas, yra labai svarbus ir naudingas, tai tiesiog, kai jau europarlamentaras tiesiai iš Briuselio pasakė, kad tokie žodžiai yra labai naudingi ir reikalingi, tai kaipgi čia, taip sakant, šito nepanaudoti. Nors aš manau, kad jis Lietuvoje galėtų būti naudojamas ženkliai mažiau. Bet šiuo atveju būtent šitas žodis sakomas iš mylimosios lūpų Stonkui ir apibūdina tą baimės kvapą, kuris yra pasklidęs po Lietuvą. Aš manau, kad žmonėms visiems norėtų vis dėlto dar vieno tokio susitikimo šiuo atveju be begalės pareigūnų, kurie... Nu, sutrukdė priemonė. Tiek būtų smagu visiems pasižiūrėti, kaip tas erelis, kuris buvo nuleistas, kaip sukiužęs bombonės iš šiukšlyną, kaip žvirblis nulekė, antrą kartą nukeliautų ten pat. Ja, beje, čia šitas Stonkutis kartu su Katleriu
Sakė, o ką čia, pedofilija tai visai fainai. Nu, jiem pedofilija tai yra visai fainai. Ar jie matot, kad seksualinis fetišas yra panašiai? Na, ypa, kas tau tuo nupatiko nuo 14 iki 18, tau patiks visą gyvenimą? Nu, ne. Ir dėl ko pedofilai nėra tokie blogžmonės? Šitą pakartojimą įdėjau, todėl, kad, suprantat, kai kas iš Katlerio fanų sako, ne, jis taip nesakė, negali būti. Gali. Ne tik gali, bet, kaip matėte, ir yra. Pedofilai nėra tokie blogžmonės. Ir tas šiuolaikinis jaunimėlis apskritai toks, kaip seni žmonės sako, nieko nesugebantis, nei plaktuko rankoje neturėja, ir čia neišgalvota gi viskas, čia niekas neišgalvota, čia tiesiog, gal žinot, pasižiūrėkim geriau video, pamatysit, nu, man tai sukelia daug gardaus juoko. Ir viskas, ir bėgimo maniera tokia labai įmantri, labai išieškota tokia, ir tas daužimas šalia per vinį irgi labai išieškotas yra. Čia gali būti koks nors performance'as, arba specialiai jie taip daro, kad pasijuokti iš savęs. Nu, ką mes visi kartu ir padarėm. Važiuojame toliau. Visi kalba apie tą mokesčių reformą. Iš tikrųjų, tai jokia mokesčių reforma, mes jau kalbėjom, tie, kurie uždirba virš 100 000, jie mokės 7% mažesnius pajamų mokesčius. Dabar mokėdavo 32, tai nuo šios reformos įgyvendinimo mokės 25. Grubiai tariant, per metus sutaupys nuo 7, o jeigu gauna 200 000, tai ir 14 000 euriukų. Kitaip sakant, vos ne virš 1000 į mėnesį nemokės mokestukų. Ir čia tuo pat metu, kai finansų ministrė ir premjerė sako, žinau, kad nėra pinigų žemdirbiam, niekur nėra. Ir padovanoja, va taip, tiem turčiam padovanoja pinigus. Tuo tarpu visiems kitiems, ypač individualią veiklą vykstančiam žmonėm, ateina juodos dienos ir didelė dalis jų balsavo už šitą valdančią gaują, kurį aš vis laiką sakiau, jeigu jūs balsuojat už juos ir galvojat, kad jie jūsų nelies, nes jūs lojat už juos ir užpuldinėjat žmonės jų FAS komandą vykdydami, tai jūs esate visiškai kvailiai. Kol jūs jiems naudingi užpulti ir apspjaudyti ant ko nors, tol jie jums pinigiuką duos, bet po to atims trigubai. Ir visa krūva šitų ir influencerių, kurie dirba pagal individualią sutartį, gaus tokį storą riebų įstumimą, kad jiems gyvenime per mažai jau nepasirodys. Praktiškai daug kam ištiks bankrotai, o dirbti pagal individualius sutartis kitaipgi vykdant, sakysim, tą pačią sceninę veiklą, kaip ir mažai įmanoma. Arba turi dirbti kažkur teatre, arba dar kažkas. Mokesčiai išdidėja tiek, kad principe, jeigu tu uždirbsi apie 5 000 į mėnesį, dirbdamas individualią veiklą, tai virš 50% susidaro tavo mokesčių. O iš tų pinigų, kuriuos tu pats turi susikurti ir savo užsakymus visus, iš tų pinigų dar reikia nusipirkti ir rūbus, ir transportą susimokėti, ir visas išlaidas pasidengti, ir panašiai. Virš 50% to nėra nei vienoj pasaulio valstybėj. Pavyzdžiui, Maltoj 10%. Net artimiausiose valstybėse mokesčiai visi yra mažesni. Ir čia yra smulkaus ir vidutinio verslo žlugdymas. Ir vienas iš tų fanų šitos vyriausybės, Stasikas Stano, irgi ėmė ir neišlaikė. Beje, mažindami mokesčius turčiam ir didindami mokesčius, sakysim taip, ženkliai mažiau uždirbatėm, jie sakė, mes naikinam gyvulių ūkį. Tai yra tie žmonės, kurie dabar mokės daugiau, yra gyvuliai. Ką Stasikas ir rašo. Tai labuka Gintarė Skaistė, čia aš iš gyvulių ūkio. Šiandien taip Gintarė Skaistė apibūdino visus dirbančius pagal individualią veiklą. Nuo architekto ar atlikėjo iki korepetitoriaus ar taksisto. Mes visi esam gyvuliai, o jis šito ūkio vadas. Tai mums gyvuliams vadas nusprendė padidinti mokesčius ir taip normaliai padidinti, kad galutiniam variante individualiai veikla nesiskirtų nuo darbo santykių.
Bet gintarę. Juk tai skirtingai uždirbamos pajamos. Vienu atveju tu turi visas garantijas, kad turėsi nenutrūkstamą veiklą. O individualioje veikloje žymiai daugiau rizikų ir asmeninės atsakomybės. Kitaip sakant, dirbat individualiai tu neturi ir negali turėti jokių garantijų dėl savo darbo. Ir tai yra normalu. Jokio darbdavio, jokių ilgalaikių sutarčių, dėl to ir vadinasi individuali veikla. Ji negali būti tapatinama su darbo santykiais. Kad gyvuliai būtų savo vietoje ir nesipainiotų po kojomis, štai dar toks pakeitimas negyvuliams. Mažesni mokesčiai labai daug uždirbantiems. Būtent, net nepatikėjo perskaitės, uždirbantiem nuo 100 tūkstančių iki 190 tūkstančių eurų mokesčiai mažėja GPM nuo 32 iki 25%. Jei į mėnesį uždirbi 16 tūkstančių eurų, tai privalai mokėti mažiau mokesčių. Vardan socialinio teisingumo. Nors skelbiama, kad yra siekiama išnaikinti lengvatas, bet kinui paliekamas lengvatinis gyventojų pajamų mokestis. Kodėl kinui? Yra ir gerų dalykų. Specialios sąskaitos palengvinančios administravimą. Mažiau uždirbantiem iki 10 tūkstančių, mažesni mokesčiai. Ilgas prieinamasis laikotarpis. Žodžiu, vėl tas pats. Visiška tyla, rinkimai, paslaptis ir pyst iššoka su didžiulė mokesčių reforma. Niekas nekalbėjo, niekas nederino, niekas neklausė, kaip geriau. Perskaitė Orvelo knygą ir nusprendė imtis reformos. Aš tikiu, kad lygindama mūsų gyvulių ūkių ministrė nesiekė tiesiogiai įžeisti. Taip jau gavosi. Dažnai taip gaunas. Jis vis dar tiki, kad gintarė skaistė, nori jam gero ir nenorėjo jo įžeisti. Tas vaikiškas, sakyčiau, infantiliškas stano naivumas. Jeigu šitą reformą konservatnikai landsbergistai būtų išmetę prieš kelias savaitės prieš rinkimus, jų rezultatai būtų dar juodesni. Jau ir dabar po šitų rinkimų ir po antro turo gavo antausį labai stiprų. Bet ten būtų katastrofa visiška. Ir dabar šičia dar kartą pasakysiu, tiem, kurie uždirba 100 tūkstantines sumas, o mes rodėm ten ir Igničio vadovai, ir LRT vadovai, ir visokie kokie, va čia jų atlyginimai, jie mokės 7% mažiau. Nuo 100 tūkstančių, 7 tūkstančiai per metus, kaip sakoma, į kišenėlę. Taip laisvų pinigų, nes reikia socialinio teisingumo ir lygybės. Čia gaunasi lygybė. Tie mokės mažiau, o tu mokėsi daugiau. Bet tokia gaunasi situacija. Specialistai sako, kad didelė žmonių tiesiog perregistruos savo individualią veiklą į gretimas valstybės. Daug yra veiklų, kurias galima vykdyti Lietuvoje įsiregistravus užsienyje, tas ir bus padaryta ir realiai didelė dalis nueis į šešėlį ir valstybė gaus mažiau pajamų. Štai tokia mokesčių reforma ir tokia nuoširdi padėkos dovanėlė tiem, kurie balsavo už landsbergistus konservatininkus, už vertybinę partiją. Girdėjote, kaip pagarsinau stano įrašą. Niekas su nieko nederino, tiesiog po kilimu. Ėmė, suderino, pasitvarkė tarpusavį ir sako, še tau, granatą po užpakaliuku. Važiuojame toliau. Inkilų šventė, inkilai keliami visoje Lietuvoje ir Kauno rajone tame tarpe. Ten, aišku, piarinasi ir savivaldybės darbuotojai, ir merai, inkilai kalami prie medžio. Ir čia iškilo žmonėm klausimas, ar kalti inkilus prie medžio yra tinkama. Aš kiek anksčiau žinau, bent jau mus labai seniai bukindavo, kad inkilus reikia pririšti prie medžio, tokią kojelę pririšti virve, negalima net vėlą, nes vėla įsibruka paskiau į tą medžio kamieną, medžiui augant, ir tai yra blogai, arba inkilą pakabinti reikia už kokios nors šakos pririšant virvelę, kad jis labai nesimakaluotų, o kalti, mano galva, mus taip mokino, yra blogai. Ir pasitikrinau, vis dėlto aš esu teisus. Aplinkos apsaugos specialistai Klaipėdos šiuo atveju. Aplinkos apsaugos departamento agentūros vedėjas Romualdas Dužinas pabrėžė, inkilų vinimis kalti prie medžio negalima. Juos reikėtų kabliu pakabinti ant šakos ar pririšti virve. Už medžio žalojimą gresia administracinė atsakomybė.
Nu, vienoje fotografijoje matosi Kauno rajono meras su plaktuku. Galima būtų sakyti, kad nekalė. Gal virvę patvirtino plaktuku, kad jinai nu, tampriau prisirištų. Ar kabliukas tas, kurio užkabino inkilą, užsilenktų. Stipriau ir geriau užsilenktų. Jo, kiti sako, taip sako, kad tas vinio kalimas į medį kaip ir nekenkia. Bet šiuo atveju aš citavau specialistą, senas mokymas, kaip mus dar mokykloje ir kaip mes patys tos inkilus kėlim, sako, kad vis dėlto reikia ryšti arba kabinti. Tai čia, kaip sakyt, va, žmonės atsiuntė tą fotografiją, mes pasižiūrėjom, o jums spręsti. Ir čia man tik tai keista, kaip meras iš tikrųjų turintis pakankamą išsilavinimą ir patirtį, nežinojo ar užmiršo, kad vis dėlto su tais inkilais ir kalimais prie medžio yra štai tokia situacija. Bent jau galėjo pasiklausti pas žaliojo kurso ekspertus, juk mesgi žaliąjį kursą varom ir saugom medžius, tai oficialiai, bent jau ir savivaldybė visi deklaruoja, tai tas žaliasis kursas su vinim į medžiais, man atrodo iš tikrųjų, nu, švelniai, sakykim taip, nekorektiškai. Važiuojame toliau, kita žinutė jau iš užsienio, Abu Dabio oro uostas, Jungtinių Arabų Emiratai informuoja visus keleivius, kad keleiviai, kurie atvyks į Jungtinius Arabų Emiratus ir deklaruos, kad jie yra migruojančios lyties, kintamos lyties, nežinomos lyties, paslaptingos lyties ar dar bele kokios lyties, išskyrus vyrai ir moteris, bus neįleidžiami į šią šalį. Jungtinių Arabų Emiratai sako, kad jie tiki biologijos mokslų, ten yra dvilytis vyras ir moteris ir visi kiti personažai, vaidinantis kažką, nebus įleidžiami, kol neprisipažins, kokios jie lyties. Jeigu jie vis dėlto neapsispręs, kokios jie lyties, jie nebus įleidžiami į šalį, kur biologijos mokslas priešingai nuo kai kurių Europos Sąjungos šalių ir ne tik Europos Sąjungos šalių jau neteko galiojimo. Tai būtų galima išreikšti. Važiuojame toliau, kita žinutė, grįžtame vėl atgal į Lietuvą, Morganą. Morgana Danielė renka Seimo nariai parašus, kad jinai būtų pašalinta iš priklausomybių prevencijos komisijos pirmininkės pareigų. Iš tikrųjų, apie tai mes jau kalbėjom labai seniai, Morgana ne vienoj televizijos laidoj prisipažino, kad jinai ir dabar vartoja narkotikus, keliaudama po komandiruotę su Seimu leidimu net Kanadoje atsistojusi prie narkotikų prekybos vietų, jinai reklamavo, štai sako, pasižiūrėkit, kaip fainai va ten, ir aš va nusipirkau ir prasisau, kaip sakyt, zondavau organizmą, taip prasipučiau, kad būtų man lengviau. Jinai prisipažino, kad vaikystėje vartojo narkotikus, dar dabar būdama Seimo nare vartojo narkotikus, ir jinai vadovauja priklausomybių prevencijos komisijai. Pirmininkė yra tos komisijos. Galų gale, po turbūt daugiau kaip metų, nes mes prieš metus iškėlėm šitą klausimą ir sakėm, ar gali štai tokia aktyviai vartojanti ir propaguojanti narkotikus veikėja būti šitos komisijos priklausomybių prevencijos komisijos pirmininkė. Būtent narkotikų prevencijos komisijos pirmininkė. Ir dabar klausimas iškeltas ir iš tikrųjų jos kėdė pradėjo birėti, bet čia aš sakyčiau taip, čia toks pagąsdinimas po rinkimų, nes įtampos tarp Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų ir Laisvės partijos po rinkimų, nu, sakykim, taip atsirado tokius nemažos. Čia iššoko ir tas Armonaitės draugių klasiokių grupiokių įdarbinimo skandalas. Čia išlindo štai ir šita gražuolė Morgana, lyg prieš tai nebuvo. Mes, sakiau, prieš metus daugiau iškėlėm šitą klausimą. Ir dabar Seimo nariai prabūdo. Aš tikiuosi, kad galų gale vieną ir paskutinį kartą bus šitas klausimas išspręstas ir tokie veikėjai, patys aktyviai propaguojantis narkotikus, tai yra praktiškai jaunimo savęs žalojama, neturėtų apskritai būti arti
prie narkotikų sprendimo klausimų. Jo labiau iš visų susiję kažkaip su narkotikų legalizavimu. Mano galva, jie realiai ir po šiai dienai už vieną kitą dozelę gali atidirbinėti kažkokiem tai dileriam. Ja, kita naujienukė Prancūzijoje dėl pensinio amžiaus padidinimo didėja tie protestai ir tikrai džiugi žinia visiems, štai matote, policija pereina į protestuojančių žmonių pusę. Policininkai meta antrankius, policininkai pereina į protestuojančių žmonių pusę, nes pensinį amžių, priminsiu, padidino apeidami parlamentą. Parlamentas būtų balsavęs prieš, bet Makronas išvartė šachar machar su vyriausybė taip, kad priimtas įstatymas be parlamento, apgaunant parlamentą ir padidintas pensinis amžius iki 64 metų. Tik iki 64. Mūsų seniai jau sutvarkė, pas mus niekas neprotestuoja, o prancūzai, kaip matote, ir policija prie jų prisijungė, mes prieš tai sakėm, ir gaisrininkai prisijungė prie visų šitų. Visos Prancūzijos masinis streikas, mitingai, Paryžius skęsta jau ir šiukšlėse, komunalininkai pasijungia. Žmonės pareiškia, kad kovos iki savo pergalės ir Makrono kėdė, globalisto, vieno iš šitų švabisto, kaip sakyt, programos šito švabistų stumiko kėdė, jau kliba labai stipriai. Beje, analogiški tokie netikėtai va dabar paskutiniam dienom susirėmimai, protestai ir masiniai, milijoniniai. Ir Izraelį, visam Izraelį, Tel Avivo sostinė, jau net ir kariuomenė bando pasitelkti dėl Netanyahu, tai yra premjero, tokio netikėto atstatydinimo vidaus reikalų ministro. Ten ir atsistatydina ir ambasadoriai. Žodžiu, krizė yra ir Izraelį. Bet man labiausiai patinka Prancūzijos policininkų solidarumas su protestantais. Tai tiek šiandien, čia gera žinia, sakyčiau taip, tiek šiandien žinių iš kiemo pusės. Dėkojame visiems, kad žiūrėjote, dėkojame, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą ir kad paremite visą mūsų komandą tiek Patreon sistemai, tiek ir pervesdami vienkartinės paramėlės į komikų teatrą ir paremdami mūsų savo gyventojų pajamų mokesčių 1,2% šitą dalelę, deklaruojant mokesčius valstybiniai mokesčių inspekcijai. Ačiū jums visiems, kad esat su mumis, ačiū už bendrystę, už draugystę. Ate.